perdavimas Kurtinaitis ryšis. Leisti šį žaidėją į aikštę jau šio vakaro rungtynėse, bet apšilimą einu rezultatą. Priekinės linijos aptrupėjusios ir, manau, išvysime šiandieną priverstinai nemažai small ball, kur, tarkim, galbūt Reigirdas Žukauskas. Bus naudojamas vidurio polėjo pozicijoje. Tarnas, Keiveris. Reigirdas Žukauskas veidų į krepšį ir šį kartą jau Vulfs komandos polėjas. Pelno taškus. Laimėjo vieneras rungtynės prieš Vilniaus rytą. O čia jau greitoje atako ir vėl nėra taškų pirmojų bandymų, bet Erikas Bakneris pasaugo. Ir pelno du taškus. Tayloras. Ir vėl nepavyksta užsibaigti Jeffrey Taylorui, bet Erikas Bakneris gauna galimybės kartoti. Kevičius prieš šį Šarūnas Biniušis išskaitęs gynyboje aukštai. Žemaitis. Kevičiui iš vidutinio nuotolio Adas ir ideali. Tvirčiausias trečiasis numeris švelniai tariant, o čia prieš Egirdą Žukauską tenka laikyti kontaktą, bet kol kas sunkiai sekasi išnaudoti tuos pranašumus, bet Achmedas Keiveris. Iš trijų taškų zonos, na, šiandieną reikia ir tokių pataikytų metimų Gargždams. Čia Egirdas Žukauskas ir dar viena ataka užbaigta. Be pagalbų užduotis neįmanoma, dažnai yra Osbornui. Beniušis ten prieš save turėjo išsikeitusi Keiverį, tačiau nepavyko įvesti kamulio, šiokia tokia sumaištis aikštės viduryje, Žemaitis užbaig. O spurtas, Aurimo Urbona, na, Žemaitis be abejo taip pat, vienas prieš vieną su Stašiu tarsi ir turėtų tvarkytis. Žukauskas. Jo, dar vienas sėkmingas epizodas žaidžiant veidų į krepšį. Belieka sužinoti tik kokiu skirtumu. Žemaitis. Dar vienas aštrus prasiveržimas ir du kristų po Žemaičio taškai. Bet toks žaidimas veidų į krepšį vienas prieš vieną. Ir vėl su užduotimi. Gintis prieš Džošą Niukirką, pagrindinį Gargždų komandos atako organizatorių. Vėl stringantis Gargždų komandos žaidimas ir čia jau taškai. Turi Povilo Šakinio vadovaujama komanda. Iškevičius laisvas iš trijų taškų zonos ir baudžia. Dabar Radas Iškevičius. Plius 11 turi Gargždai rekordinis šeimininkų pranašumas. Tikrai netikėta. O rungtynių eiga, Kristupas Žemaitis iš toli taikliai. O dabar daug dydžio naudoja aikštėje. O Vulks taip pat yra nemažai krepšininkų galinčių pataikyti iš trijų taškų zonos. Nemažai matė Šarūną Biniušį metantį iš trijų taškų zonos 3 prieš 3 krepšinėje. O čia Achmedo Keiverį. O prasiveržimas ir du taškai iš po krepšio. Keiveris. Jau dabar pramiegotas. O du prieš du Erikas Bakneris jodė. Jis bėjo, Šarūnas Beniušis čia. Keiveris. Ir vėl, Beniušis lieka perimetre, nieko nelieka prie Baknerio. Arčiau krepšio ir tos pranašumų tik 8 žmonės. Aš šiame mačiau, tačiau tiem 8 žaidėjams minutės yra gausiau išskirstytos, nei kad Gargždų ekipa. Priekį per pastarosius kelis sezonus padarė Beručka. Keiveris, Beručka iš trijų taškų zonos rankų viršų nekelia, tačiau labai svarbus jo pataikytas. Mums reikia paradėti antrąją rungtynių dalį. Jeigu pavyks apsiginti, mano ar polime, ypatingai greitajame tų taškų susimedžios. Svečiai, Beručka, dar vienas jo. Kauskas, leidu į krepšį. Atėjo prasiveržimas, štai taip vienas prieš vieną. Daugas Lukauskas. Daugą gynyboje dabar po įsikeitimo su Nukirku Kazakauskas. Atspėtas perdavimas, perima kamuolį Adas Iškevičius, vėl pasileidžia į kontrpuolimą. Žukauskas prieš Aizijo Osborno nugarą, tai yra situacija, kurią nori žaisti Vulfs, o Jeffrey Tayloras pelno taškus patai. Bakneris. Iškevičius. Kristupas Žemaitis, labai reikalingi taškai Vulfs komandai. Jau per šį kelnį 24 taškus pelnė Gargždai, visus ketvirčius jie renka po daugiau nei 20 taškų. Tas tolimas metimas Gargždų komandos iš 20 bandymų, 50% pataikymas, Mindaugas Lukauskis. Gargždai yra prasižengę daugiau negu 4 kartus. Bakneris. Ir Bakneris užbaiginėja atakas iš po krepšio. Trečiajame kelinėje Keiveris. Urbonas prieš jį, Achmedas Keiveris.
prieš savo tiesioginį oponentą. Pralaužė vienas prieš vieną Ahmedas Keiveris. Ir Julius Kazakauskas grūmėsi dar dėl to kamuolio, tačiau galiausiai jį praranda. Jiems viršys 30. Keiveris Juškevičiui. Šis iš trijų taškų zonas ir pataiko. Adas Juškevičius vėl. Nors jau susikūrė blogas, ypatingai tridaškams, tačiau turi šešis taškus per šį kėlinį. Bakneris yra prieš Kazakauskį, iš gana toli. Ir Erikas Bakneris. Osbornas. Na, dabar jau nelengvas metimas per Arną Beručką. Kamuolys Keiverio rankose. Beručka jau kitoje aikštės pusėje. Runkauskas neprasižengė, o Beručka pelno taškus. Dirbti labai, kad tai 7 sekundės ir vėl teks viską spręsti vienam. Niukirkui stringa. Na, rankų miške. Na, jau strigo. Po truputėlį pastarojo mums ataka. Dabar 14 sekundžių. Naujo galimybė žaisti kamuolį. Šortrolas ir lygina rezultatą Beručka. Na, Gargždų žaidėjai. Žukauskas. Lupo ten Julius Kazakauskas ir Eigirdas Žukauskas už tai baudžia. Už tą kluptelėjimą. Nesulaukė jau už tvaros. Keiveris. 8 sekundės. Žukauskas Vuls priekyje. 82-80 ir...